Sveiki, su jumis Vytenė ir laida su komanda daugiau. Sveikiname su jumis iš sporto klinikos. Šalia manęs šiandieną yra boksininkas Egidijus Kavaliauskas. Tai labas. Labai malonu, kad atvykai. Bandysiu tavęs išklausinėti apie tavo sporto šaką, apie patį tave. Nesu ganėtinai artima, todėl tam sporto šakai. Tai va, tai labai įdomu susipažinti ir galvoju, kad tie patys klausimai jie tokie tikrai nuoširdus ir iš manęs kils, nes daug ko ten nesuprantu ir ganėtinai įdomu išklausti. Tai tu esi daugkartinis nacionalinis čempionas, jo, esi Lietuva. Pasaulio čempionato prizininkas, bronzos medalį turi taip, ir esi daugkartinis olimpietis. Taip, kiek kartų buvo olimpinės žinės? Du kartus, eina savo. Ir tiesa, kad tai yra pagrindinė sportininko svajonė ir pas jūsų sportą irgi taip yra? Taip, olimpinės žaidynės visada, kiekvieno sportininko čia svajonė yra. Supratau. Visi svajo papulti į olimpiadą ir papuolę svajoja medalį parsivežti. Taip, o kaip sekės tos olimpinės žaidynės dvejose? Nepasisekė parsivežti medalio. Aha. Tai pirmoji olimpiada, kai patekau į Pekino olimpinės, tai jaunas, dar 20 metų buvau, tai toks. Ai, nu va, fainai, patekau olimpinės žaidynės, tai jau atrodo pasiekiau tą, ko galbūt niekas nesitikėjo, kad pasieksiu. Ir dar 20-ties. Tai, jo, 20-ties, tai nekėliau savo labai didelių ten tų medalių, o į Londono olimpinės žaidynės, nu jau ruošiausi tikrai atsakingai ir svajojo apie medalį, bet, sako, planuoji, bet sportas toks jo dalykas, kad nesigavo parsivežti medalį. Aha. Dėl to. Ir žinok, net didžiosiom raidėm esu užsirašęs ir kai tavęs ieškojau, kad kuo daugiau apie tave išnarsyčiau ir sužinočiau, žinai, socialinėse erdvėse, visur paaiškai rašau, Egidijus Kavaliauskas, o tu esi Mean Machine. Kas tai yra, kodėl tu esi taip pavadintas, ar pats pasivadinai, ar kažkas pavadino? Ne, Mean Machine tai pravardė mano ir čia gimė pirmais, man atrodo, metais, kada buvau Jungtinėse Amerikos valstijose ir komandos narys mano draugas davė man tą pravardę, nes nu, aš šiek tiek piktas būnu salėje, realiai, kad kada aš sportuoju, tai prie manęs geriau nelysti ir manęs nekalbinti, ir aš tada sportavau ir buvau susikaupęs ir jis prie, bandė kažką jokauti su manim ar tiesiog pašmaištauti. Nu, o jisai rusas, tai aš jau taip rusiškai jau jam atsakiau. Gražiai atsakiau ir jis taip pažiūrėjo, susinervavęs, nu, tu sako, tu tikras Mean Machine. Ir kažkas iš trenerių išgirdo ir nu, tas, o, Mean Machine. Prilipo, ar ne? Tai čia nėra sena tavo pravardė? Nu, nei. Kiek gal 8 metai dabar? Tai tu taip, nu gerai, čia prieš tą klausimą dar grįžimą apie Ameriką, aš norėjau pradžioj šis paklausti. Nesu, kaip ir minėjau, labai artima tam boksui, su gal kelis kartus dėvėjus tas pirštinės, žinai, ir tai fotosesijose, turbūt didžiausio laiko dalis jau, bet klausimas, kaip tu pasirinkai bokso, kodėl būtent toks sportas, kaip tu jį papuoliai supažindin, kaip tu susipažinai? Galim grįžti daug metų atgal, tai man tada buvo 7 metai turbūt ir ne aš pasirinkau boksą, mano tėtis parinko man boksą. Aha. Ir tėtis pradėjo mane treniruoti, nes tėtis buvo tuo metu kickbokso treneris, tai jis treniravo kickboksą, tai aš perėjau ir kickboksą, ir tai boksą, ir 13 metų jis nuvedė mane į bokso salę ir sako, dabar būsi boksininkas ir taip ir likau nuo tų 13 metų. Bet ar per prievartą šiek tiek buvo įvestas ar pačiam buvo? Ne, buvo smagu, kada buvau vaikas, tai buvo smagu nueiti į salę, tai buvo kaip žaidimas. Ateini, pasportuoji, susitinki su draugais, palakstai, smagiai praleidi laiką, bet kažkur jau gal 13-14 metų pradėjau suprasti, kad tai yra tai, ką aš darysiu visą gyvenimą, tai man pradėjo patikti, teikti malonumą, pamačiau, kad noriu siekti aukštumų, tobulėti ir būti geresnis kiekvieną dieną. Ir nu, jau, sakau, 13-14 metų jau pasitarė tai, kad tai mano gyvenimas. Šiek tiek paminėjai tą agresyvumą, tai bokse taip ir yra, kad tu nu, turi būti kažkiek va, toks piktesnis, kad ateitum į tą sportą, ar tas sportas tau to duoda, tos agresijos, tokios, nes nu realiai tai yra kovo sportas. Jo, bet aš gal pasakyčiau, kad boksas nuima tą agresiją. Kaip tik galvoja, visi galvoja, kad boksininkai pikti, bet mes galbūt pikti tai salėje būna taip. Salėje tu turi būti agresyvus, turi būti piktas, bet šiaip pasakyčiau, kad ganėtinį gerą žmogus atrodo, žinai, tu kaip piktą net sunku įsivaizduoti. Tai jo, tai salėje tu išlėjai visą savo emociją nu, ir išeini iš salės jau geros nuotaikos, jau tos tavo agresijos nelieka, tai net sunku atsakyti. Ar salėje taip, bokso salėje reikia tau tos agresijos, bet agresija ten ir pasilieka salėje. Mhm. Supratau. O tarkim, jūs kai kovojat, vat su tais ar ne įvairiais varžovais, jūs esat agresyvus vienas prieš kitą, nes tai yra kova. O po to,
tarkim, ar va, ten būna mes matom, ar ne, aš tai čia aišku tokia matytoja, bet ten socialiniai erdvėjai, ten tie žvilgsniai, piktai prieš kovas, kažkokie announcei, ten kur būna. Ar taip ir yra, ar ten yra vaidyba, o jūs iš tiesų esat kolegos, draugiški? Ir... Kai kuriais atvejais taip, tai būna ir tai tas treštokas tas vadinimas ir tie face-offai, tai būna dažnu atveju tai yra agresyviai ir piktai nusiteikę. Boksing būna, aš niekada neinu piktai nusiteikęs. Aš einu taip, kaip nu, tai yra mano darbas, tai ką aš darau ir aš gerbiu savo varžovą visada ir mes ringę taip, ringę tu nori nugalėti varžovą, nori nugautuot, nusikriausti, bet po kovos aš visada nueinu, paspaudžiu ranką savo varžovui, padėkoju už kovą ir kas be būtų. Nesvarbu, ar laimės ar pralaimės. Nesvarbu, laimės ar pralaimės, svarbiausia, kad mes abu sveiki išlipom iš ringo ir grįžom pas savo šeimas. Jo. Ir esi vienas pirmųjų lietuvių, kuris išvažiavo į Jungtinės Amerikos valstijas su savo sportu, ar ne? Taip. O kodėl tu ten išvažiavai? Ar netenkina čia lygis? Ar ten kaip tik labai kažkoks stipresnis? Bokso lygis, profesionalaus bokso lygis, tai Jungtinės Amerikos valstijos, tai manau, kiekvieno boksininko svajonė ten patekti į Jungtinės Amerikos valstijos, nes profesionalų boksas ten yra aukštumoj. Ir po Londono olimpiados man jau taip susiklosti, kad gavau pakvietimą vykti į Ameriką ir tobulėti, o mano siekis buvo tobulėti bokso lygiu, tai tenai pasirinkau ir tenai buvo, galim pasakyti, svajonė mano turbūt nuo 13 metų, kada atėjau į boksų treniruotę, buvo svajonė išvažiuoti į Ameriką ir tapti profesionaliu boksininku. Tai. Aha, geras. Po 10 metų tą svajonį įsipildė. Kaip smagu žinot. O tenai yra tas VBO, ar ne, jeigu neklystu, World Boxing Organization, jo, tai yra... Kelios yra tos organizacijos. Aha, tai vat ir norėjau paklausti, kaip ten atrodo va, tos tavo dienas, tarkim, kokie pagrindiniai tikslai, kaip tos varžybos vyksta. Žinau, kad bokse... Aš taip klausinėjau, žinokit, truputį pasigilinus, bet iki galo nežinodama, bet vis tiek klausinėjau, kad ir jums būtų aišku. Tai vyksta keurus metus, ar ne yra sezonas vis tiek kažkoks? Tai sezonas keurus metus, nėra tokio sezono. Neturit jūs to off-season'o vadinamo. Ir vyksta kovas kažkokiam dėl to diržo laimėti tos pasaulinės bokso organizacijos, ar ne? Taip. Yra svorio kategorija, tu esi vidutiniai svorio kategorijoje. Ir žinau, kad jūs mėgstat skaičiuoti kovas iš eilės, ar ne, ir kiek jūs turit pralaimėtų ar laimėtų. Jo. Tai man minėjo, kad tu turi iš 25 paskutinių dvi pralaimėtas, jo, ar ne? Pralaimėtų. Čia yra geras rezultatas, kaip suprantu. Nu, neblogas. Norėtųsi nepralaimėti. Norėtųsi tų dviejų, kad nebūtų, nu, bet yra kaip yra. Bet neblogai. Ir gale, tarkim, nu, mano varžybose, kaip pavyzdys, mes ten keliaujam iki pusfinalių, kol pasiekėm finalą. Kaip yra pas jūs? Ar jūs žaidžiate irgi kaip tą grupę vadinamą? Pas mus yra reitingai, tai realiai boksininkai mes turim, būna vakaras, tai viena kova. Tai mėgėjose tuo metu būdavo, kada boksaus Lietuvoje, tai taip, tai yra atrankiai. O Lietuvoje pertruks yra mėgėjai? Negražu jos vadinti mėgiai, tai yra galbūt olimpinis boksas. Tai ruošiasi olimpiadai. Mano yra profesionalus boksas, aš jau olimpiadai negaliu dalyvauti, negaliu Lietuvą atstumauti. Čia yra taisyklės? Jo. Tai... Okay, gal tu dar gali plačiau. Ta prasme, yra tai... profesionalum boksą, tu nebegali eiti olimpinas? Dabar padarė taisyklę, kad liktais iki 15 kovų, jeigu turi profesionalų boksą, gali grįžti dar olimpiadą. Mano jau virš 20 kovų, tai aš jau olimpiadą nebegaliu. O kodėl? Nu, tokios taisyklės. Kad tu per geras jau esi, ar per piktas, per pavojingas kame? Gal per pavojingas, nežinau, tai yra tokios taisyklės ir profesionalus boksas skiriasi tuo, kad dabar jau mėgėjusio nuėmė šalmų. Seniau būdavo tas olimpinis boksas su šalmais ir pirštinės didesnės, o profesionalus boksas be šalmų ir pirštinės visai mažytės. Tai didesnė rizika būti nukautuotam ir prakirstentą, kad būtų. Dabar jau mėgėjusio nuėmė šalmus, bet pirštinės vis dar liko tos didelės ir su dideliu paralonu, tai tokios minkštos. Supratau. O gal tu dar mums galėtum paaiškinti to pačiu? Ir man šiaip tikrai įdomu, tu paminėjai, kad yra tai boksas, ar ne, kaip pradėjai sportuoti, yra kickboksas, yra boksas, yra kokių dar yra ir kuo jie skiriasi? Mixed martial arts, tai MMA. Nu, tai čia daug tada. Eina savo. Ir jie visi kažkom skiriasi? Jo, tai čia visi. Tai boksas yra kelieniai, alkūnės, ta prasme, kojos, vietos, rankos. Su kuriomis tu kovoji. Aha. Boksas tai tik tai kojos, rankos. Tai ten irgi dar yra... O be kojų rankos su kuo dar gali kovoti? Ir boksas tik tai rankom. Ai, boksai yra tik tai rankom, nebėra kojų. Jo, boksai tik tai rankom. Aha. Kaip boksas kojom, tai boksas ir kelienis ir alkūnėm. Eina savo. Pavojingas sportas. Pavojingas, taip pat aš ir norėjau klausti, ar
Šiaip jis netgi, aš atsidariau tavo Instagram paskirtį, jis netgi atrodo baisus. Ir taip kažkaip, kaip pasakyti, ne tai, kad nu, įsivaizdavau tave ten kaip save, kaip tavo antrą pusę, bet įsivaizdavau savo antrą pusę, kad jinai tokiam sporte, pavyzdžiui, tu minėjai, kad turi šeimą ar neturi vaiką. Ar tavo antrą pusę žiūri tavo kovas, nes man atrodo, kad aš tiesiog išprotėčiau. Jinai žiūri, ir jinai vis dar prašo, kad aš ją pasimčiau į varžybas dar važiuoju. Kai žiūrėt, ne dabar jau vaikas yra, tai palieku namie per televizorių žiūrėti, bet jo, jinai visada žiūri. Jo. Jinai fanė mano. Eina savo, bet taip, vis tiek jis yra žiaurus, tu, kaip pasakyt, gali ir susižaloti, visko prasikirsti. Jo, būna, kad grįžtų su susiūtais antakiais ir su akim sutinus. Mhm. O rimčiausia tavo trauma arba sužeidimas? Per kovą? Aha. Jo, tai trūkė antakiai. Vienoj kovoj, man atrodo, trijose vietose buvo. Čia viens, du ir čia dar, man atrodo, buvo. Eina, čia negalima atsiausuoti nepatikti. o tai, tarkim, ką po to tau reikalinga didesnė atsigavimo pauzė? Nu, tai susiūna jo ir tada ten mėnesį turi palaut, kol sugyja ir paskui gali grįžti treniruoti. Aha. O didžiausia, ką esi kitam padaręs? Irgi trisulės esi. Ne, tai nukautavęs turbūt stipriai. Aha. Jo, o bet irgi esi nukautuotas? Nu, jau dabar teko jo. Aha. O koks jausmas iš nokauto atsikelti yra? Aš šiaip šitą klausimą čia gavau. Čia paskutiniai kovoj gal buvo, tai toks pirmas galbūt smūgis, nes būna, kad tu jau tiesiog iš nuovargio nukrenti ir tau pataiko, tau neapsisuka galva, nes yra tas nokautas, kai tu pataikai ir jam varžovai neapsisuka galva ir jau nežino, kuris iš tikro yra ir tada stabdo ko. Bet būna, kad tiesiog tu suklumpi ant kelienio, priklopi ir jau tau skaičiuo, tai kai būna kaip knockdownas. Mhm. Tai tu patyri tokį? Tai aš praeitoj kovoj patyriau tokį, kad man pataikė, bet aš nemačiau, iš kur pataikė, kas pataikė, aš tik tai atsimerkiu, sėdžiu ant žemės ir nesuprantu, kas atsitiko. Bet man neapsisuko galva niekas, tik tai kažkas išjungė šviesą ir jungė. Trumpam išjungė šviesą ir jungė, ir aš atsistoju ir paskui priejau trenerį, sakau, kas man, kur pataikė, iš kur, sakau, tas smūgis buvo. Tai tokių smūgį yra tokių, bet nu. Eina savo, bet tam visada žmogus pasakoja su šypsena, bet taip, kažkas išsijungia. Skamba, tai šiaip baisiai, ta prasme, ar tau pačiam nėra baisu tokiam sporto būt, aišku, turbūt per daug metų ten gal. Nu, per daug metų jo pripranti. Bet nėra tokių baimų, kad tarkim, vieną dieną kažkas kas dabar, gal. Jo, kas dabar paskutiniu metu, vis tiek jūs nesika naujienų, tai kas bokse vyksta, tai ganėtinai pavojinga ir galbūt atsiras kažkokie apribojimai dėl tam tikrų dalykų, nes yra boksininkai, kurie ir dėja, bet numiršta po bokso kovų, tai darosi ganėtinai pavojinga, nes boksininkai galbūt prieina prie tos kovos ne visiškai sveiki, nepastiknė sveikatos ir svorio metimas labai daug įtakoja, kad svorio metimas būna per greitai numestas ir neatsistato, vanduo, organizmas dehidratuoja ir tu neatsistatai vandenį ir tiesiog. Tiesiog tokių nutikimų būna, taip, tai yra pavojinga, bet nu, mes stengiamės to išvengti ir viskas sveikai. Ir pozityviai, va, matau su šypsena, apie nukautų šnekė. Pozityviai sveikai lipti į ringą, jo. Aha. O tarkim, kai tu ateini į ringą, su pirmą ten, nu, pirmą nebūtinai, bet ateini į kovą ar nesu varžovu, ką tu jauti viduj? Ar tu ten ramybė jauti, kad tu esi ten, kur turi būti, ar tu ten agresija, ar tu tiesiog galvoji laimėti, nukautuoti ten? Ne, galbūt labiau ramybė buvo, kai lipi į ringą, pamatai varžovą ir jau tu lauki greičiau tą, kad gongą duotų ir jau greičiau pradėtum dirbti savo darbą. Aha. O jaudulį jauti? Jo, jaudulys visada būna, jis niekur nedingsta. Aha. Bet tas, kaip pavyzdys, mano, tas jaudulys vieniai, nu, skirtingi sportininkai, jie skirtingai priema. Tai pavyzdžiui, man tas jaudulikas, kurį aš jaučiu prieš varžybas, tai man jis ir yra tas, at, ko, nu, minti atrodo tuom. Ir pas tave taip yra. Ar tu vat kaip tik nori, kad jis kažkai šalin? Ne, man galbūt patinka tas irgi, tas jau jaudulys, kada, pavyzdžiui, jo, tu eini į ringą ir pradžioje būna tas jaudulys, galbūt jaudulys labiau būna rūbiniai, kada tu apšilnėjai, ruošėsi, tu jau dėliojasi viską, kas bus ringę. Kažkiek tu jaudinėsi, bet tu žinai, kad to būna, bet kada užgroja to muziką ar tu eini į ringą, tada... Jūs dar tada, ten turit savo muziką, tada pats smagumas būna, jo, tada eini ir tada jau matai artėja ringas ir tu jau pradeda degti ugnis, kad greičiau į ringą ir greičiau pradėtų kovo. Mhm, geras. O kaip atrodo tavo diena, pavyzdžiui, kai tu atsikeli ir eini treniruotis, ar tu veiki dar kažką be bokso? Ne.
Ne, yra tik boksas tavo gyvenime. Nu, tai veikiu, tai būnu su šeima. Nu, šeima, taip, bet kažkokių ten kitų veiklų. Nu, realiai, mano, jeigu pasiruošimo metu, vat, kada vyksta su veiklos, tai atsikeli, papustričiauji, važiuoji į salę, salė praleidė 3-4 valandas, grįžti, papietauji, eini pamiegot, pamiegi, atsikeli, išgeri arbatos, eini vėl sportuot, pasportuoji, grįžti, pavalgai vakarienę, pabūni valandą su šeima ir eini miegot. Ir taip, bet šiaip tai, nu, sunku. Aišku, šiaip aš su kuo galvoju kažką buvau šnekinus, kad sako, sportininko gyvenimas, tai skamba kaip svajonių gyvenimas. Miegi, valgai ir sportuoji. Iš tikrųjų pagalvoju, kad, nu, yra... Ilgainiui bėgant, jo, paskui aš jau būdavo pagaudavau save, kad aš jau elgiuosi kaip robotas, nes aš būdavo... Atsikeldavo trumos smegenis pradėjo dirbti, kai aš jau būdavau salėj, nes iki salės davažiuoju, pavalgai, atsikeliu, automatiškai viską darai, nes tu žinai, aš jau žinodavau, pas mane viskas būna visada sudėliot, bet man to dažnai reikia, kad sudėliota pagal, vos negalim sakyti, minutę. Žadint... Nu, ta disciplina sportas. Pas mane žadintuvas būna kas pusę valandos ir ryte kokius 5 kartus skamba, kas pusę valandos, kad aš žinau, ką aš turiu daryti. Aš dabar turiu valgyti tą, dabar turiu valgyti tą, dabar turiu rengtis, dabar turiu tą daryti ir viskas patinka. Bet tau patinka, va, ar ne, į tą tokį... Aš jo, aš šiaip tai, kada va, po kovos biškį leidžiu savo psichologiškai atsipalaiduoti, tai biškį paskui jau pasilgstu to savo rutinos, nes aš sakau, aš gyvenu pagal rutiną, pagal sudėliotas savo taisyklės ir man tų taisyklių reikia. Ir kada jų nėra, tai man toks atrodo biškį chaosas. O ką veiki per savo laisvą dieną po varžybų? Kaip save apdovanoji, ta prasme, kūną, patys save, psichologiškai, fiziškai? Kažkur visada stengiamės išvažiuoti, palsėti. Tai dabar paskutinį kartą tai važiavome į Havajus, 10 dienų pabuvom. Tai man patinka keliauti, iš tikrųjų, mano šeimai visiems patinka keliauti ir mes vis darbą arba aplankom nacionalinius parkus Amerikos. Bet aktyviai, ar ne? Matai, tą norėjau įvesti, kad vaikščio, ne tik, kad ten gulėtant. Oi, ne. Kažkur būti aktyviai, kažkur keliauti, kažką pamatyti, bet labiausiai tai, ko man reikia, tai gamtos. Aš visada noriu vadyti kažkur į gamtą, į mišką, prie ežero. O pasiliksti Lietuvos, tos gamtos, ar ne? Jis labai skiriasi. Jo, aš jau daug kur minėjau, aš čia grįžtų į Lietuvą, tai aš važiuoju, tai kaimo, galim sakyti, keliukas ir aš taip grožiuosi, man tai ant tie gražu, tie miškai, tie keliukai, laukai, nu man... O vertindavai tą ir iki tol, kol negyvenai Amerikoje? Ne. Va to nepastebėdavau ir kada grįžau, pradėjau pastebėti ir važiuoju, pamatai, kokios karvės ganantis ir žmoja žieks, o karvytės ganas, o kaip fainas. Nu man, jo, aš sakau, man gamta patinka ir aš gamtos vaikas. Aha, o savo ateitį ir sieji su pasilikimu Amerikoje, ar... Sudėtingas šia klausimas. Iš tikrųjų, dabar, kol vis dar buksuojasi, taip, tai dabar tenai steks, bet kada jau baigsiu savo karjerą, tai žiesim iš tikrųjų, kur mes gyvensim, nes šiaip sakau, labai, labai traukia Lietuva ir kiekvienas kartą, kai mes grįžtam čia ir vis norisi ilgiau pabūti tas atostogas praleisti čia. O tu vat paminėjai, kai baigsiu karjerą, tai tu žinai kažkokią tikslę datą, amžių savo, ar kažkokį tai tikslų įvykdymą? Kaip pavyzdžiui, pas boksininkus baigėsi karjerą? Mano užsibrėžimas buvo visada iki 35 metų. Nu, tai vat, dabar jau, kai buvo 23, tai atrodo, 35 metai ganėtinai toli. Tai? Dabar liko dar 2 metai. Aha. Tai, nu, pažiūrėsim, dar po 2 metų pažiūrėsim, ar aš toliau buksuosius ar ne. Supratau, bet nėra kažkokia tai amžiaus riba, tarkim, bokse? Jo, ne, yra boksininkai, kurie 47 ar 50 buksuojas. Eik tu savo. Jo, bet aš kažkaip nežiūriu tai, kad 50 metų tau reikėtų dar buksuotis. Jau man ir stoti ten prieš kokį 30 metų, jo, ne? Jau turėtum galbūt su vaikais ar anūkas jau turbūt žaisti. Nu čia, žinai, irgi kaip paskai gyvenime susiklosto. Ir dar esu gavus tokį klausimą, kad esi ganėtinai ir kitų sportoškų fanas, ar ne? Tai buvo tema apie Žalgirį. Tu esi Žalgirio fanas. Tai įdomu, ar jauti kažkokį bendrumo ryšį su kitų sportoškų sportininkais, ar kokiais dar sportais tu domiesi? Tai krepšinis, jo, Žalgirį. Krepšiniu domiuosi Žalgiriu. Ne, aš krepšiniu domiuosi, bet turbūt vien vat Žalgiris. Man o NBA, tarkim, Amerikoje gyvenant ir... Nelabai. Nu, taip pastebi naujienas, pažiūriu, kas vyksta, bet taip, kad labai kažką komandą sekčiau, jo nėra. Tai aš įstraukiu tik tai Žalgirį. Kaip Žalgiris sekasi. Šiaip futbolas dar patinka ir šiaip daug maž
Lauko tenisą žiūriu. Nu, yra ir nekontaktinis vat, sportas, ar ne, ir ten. Ir ne, man patinka, šiaip patinka daug, daug. Tikrai. Ir pabandyti įdomu kitus, ar tik tai tarkim pažiūrėti? Ir pažiūrėti, ir pabandyti. Ir teko pabandyti ir lauko tenisą. Kuriam laikui, kol nenutrūko achilas, ir paskui nebeteko bandyti lauko tenisą. Aina savo. Tarsi per pabandymą kažkokį sportą? Ne, šiaip tiesiog. Šiaip, supratau. Dienos, jeigu jau nutrūko achilas ir supratau, kad dabar visi kiti sportai man į šoną. Ir aiva, kas dar labai patiko, tai toks gal iš ekstremalaus sporto, tai snieglintis. Ai, aha. Bet tai, vat, pavyzdžiui, tavo sportą, tai nu irgi ten, ar ne, vat, ateina žema, tos toks, bet yra ganėtinai pavojinga visokius tokius dėl tavo pačio karjeros. Tai vat, dabar jau tenka, kada traumas pradėjo labai lysti, tai tenka dabar jau visko atsisakyti, bet šiaip, vat, snieglinčių sportas, tai man buvo, turbūt, tas, kur aš jausdausi atitrūkęs nuo visko, ir kada lieki kalnų, ir tu tik tai vienas, ir aplinkui baltą eglės sniegas, tai pasaka būdavo. Geras. Nu, šiaip net keista, ar ne, kad, nu, toks visiškai, kaip pasakyti, nėra labai artimas, kad skambėtų. Nu, labai įdomu. Tai, o kokie yra, tarkim, nu, kaip ir minėjai, ar ne, tie tikslai yra olimpinės, o kokie tavo artimiausi tikslai? Ar tu turi kažkokią dabar siekį ir svajonę, kas, vat, čia ir dabar? Kada perėjau į profesionalų boksą, tai jo, tai buvo siekis ir vis dar jis išlikęs, tai ta pasaulio čempiono, laimė diržą pasaulio čempiono. Jis yra vienas, jį laimė tik vienas žmogus? Ne, dabar yra keturios organizacijos, keturi skirtingi diržai. Aha, ir tu gali visose jose dalyvauti? Jo. Tai dabar, ir dalyvauji? Nu, tai realiai reitinguose reikia patekti reitingus. Aš vienu metu reitinguose buvau pirmu numeriu pusantrų metų, tada gavau kovą dėl diržo, pralošiau tą kovą, tada paskutinė kova irgi buvo tarp manęs ir vieno iš reitingo lyderių, ir kuris turės šansą kovo dėl diržo, pralošiau ir tą kovą, tai dabar lipsim laiptukais atgal iki reitingo viršūnės po biškį. Aha, supratau. O kur tavo kovas galima stebėti, tarkim, nu, mūsų ten toj televizijų ir žiniasklaidų, aš taip įtariu, kad nu, nėra labai daug kažko. Šiaip yra iš tikrųjų, krepšinis ir tiek. Jo, graudu, kad man atrodo, Lietuvoj net niekas ir nerodo iš tikrųjų mano kovų. Kažkur internetu, ar ne, nebent? Tik tai internetu, jo, yra arba The Zone, tas appsas vadinamas toksai, ir seniau rodo per ESPN'ą, ir dabar realiai mano kovos gali būti per bet kurį kitą, man atrodo, nes Amerikoje yra kelios televizijų programos, kurios rodo kovas, tai su kuria mes susitarsim, kuri rodys, tai rodys. Supratau. Tai jeigu ieškosite Egidijaus socialinėje erdvėje, neieškokite jo vardu, ieškokite jo min mašinas, neprasti yra lengviau. Yeah. Ir tokiuosi, mačiau, kad turi ganėtinai daug sekėjų, ar ne? Šiaip bendravisiai, jis tau rašinėja, rašo. Yeah. Tai va, žinokit, kad galit ir parašyti ir palaikyti, aš irgi iš tikrųjų keliausiu tapti tavo sekėją, kad pasidomėčiau, nes manau, kad dėl to paties pačio akiračio praplėtimo, žinai, ne tik tenai tam savo sportu įdomu gyventi, bet pasiekti ir kitus, susipažinti su kitais, palaikyti, tai va tą, kaip ir minėjai, tą tokį bendrumo jausmą su kitais sportininkais sukurti, arba bent jau su sporto šakom. Tai labai ačiū tau už pokalbį, labai įdomu buvo susipažinti. Su jumis atsisveikinam. Čia buvo laida su komanda Daugiau ir Egidijus Kavaliauskas. Mama.